Hello guys and welcome to our channel. My name is Romas and here we have my grandmother Mo. Labas Mo. Labas. Ką šiandien gaminsim? Ruošime šonkauliukus kepti ant griliaus. Nu taip, čia mes turime kiaulienos šonkauliukus. Čia buvo tokia odelė, plėvelė. Aš ją nuplėšiau ir atidaviau savo terutį suvalgyti. Gerai. Dabar mes juos nušausinsim truputėlį. O čia nieko nėra sausėję. Nu, pažiūrėk, matai kokie. Bet ir siek. Tai visokius va tokius riebalus nupjaustykite. Gerai. Čia dar kažką radai, ne? Druska yra, kuminas, saldžioji paprika, česnako milteliai, aštrioji paprika ir pipirai. Viskas. Gerai pasakiau. Viską gerai pasakyti. Tai dabar galim sumaišyti. Sumaišysim viską, paruošime mėsytei įpėnimui. Ko čia čiaudimo? Čiaudysi tu tuo, pamatysi. Nerklė kutena. Kas? Bet tai prieskoniai visos dulkės. Čia česnako milteliai taip daro. This is what we call homemade dried rub. Čia jau taip gausiai mane pagailėk. Anyway guys, here we have 2.5 kilos of pork ribs. Porą žiupsnelių liko, tai tikrai sudėsim, nieko nepaliksim. Skanieko neišmėsi lauką, ne? Ne. Bet jeigu jums liko, tai aišku pasilikite tiesiog kitam kartui. Viskas gražaus ir skanaus. Uždengiame su maišeliu ir įdėsime į šaldytuvą. Va. Ir bus 24 valandos laikysis, kol pasimarinuos. Gerai, viskas. Dėsim čia Romutį. Šaldytuvą tavo gerai, kad laikysim čia gerai Romutį. Viskas tvarkoja čia. Nėra vietos biškė, ne? Įdėsim, nepergyvenk, sudėliuosim. Tai žmonėm labai patinka tos nesąmonės, man. Kai nors namo, viskas. Ir čia pamėslau tas nesąmonės ir pasidėk mėsą į vietą. Gerai? Hello guys and welcome to another episode of Mo and Romas Grilling. Here we have Mo. I do have high hopes for it, but we'll see how it turns out. Nu tai va, sudėsime marinuotus kauliukus kepti. Labai gražiai atrodo. Puikiai telpa. Ir uždengiam. Dūminsim dabar. Bet iš karto gali pajusti tą kvapą, a ne? Ne, rimtai, čia va sekundė praėjo. Galim iš tikro gal kol kas labiau pravertas dangtis, kad pradėtų ten labiau kepti. Dabar belieka tik tai laukti, ma. Lauksim jo 2 valandas arba pusantros, ne? Pažiūrėsim. Oh, and yeah, don't forget to spread the coals evenly, because we forgot to show you. But we did that. Gerai, pažiūrėsim, kaip atrodo. O, liuks. Taip, liuks, pažiūrėsim, kas čia gaunasi. Gal reikia nukėlis trumai, man atrodo. Eik, tu samo, kaip gražiai atrodo. Kaip čiulba girdi, na iki filmuokti juos tenai. Aš pažiūrėsiu Romai, čia mėsą žinau, kad jinai tikrai iškepus Romai, va, pažiūrėk, kokia minkšta. Dabar užtepsime barbekiu padažo. Tai čia mums tiek nieko nebėgs, Romsi. Bėgs, nu tai tu paspaus. Apversime mėsytę ir patepsime antrą pusę. Reikia pargauti pirmiausiai man pačiai. Ir kaip skanus? Labai skanus, pasiruošim, kad pasigatavai ir eisim ragauti. O iš kur tokia graži lentelė, Mo, pas tave, pasakyk? Ką, tu žinai iš kur? Taip.
Jeigu norėtume tokį įsigyti, tai paliksiu nuorodą apačioje. Nusipirkdami lentelę paremsite mūsų kūrybą ir mes toliau galėsime gaminti, taip, gaminti receptus, daryti mūsų video. Kada kept, eisim ragauti. Pagaliau. Pažiūrėk, koks vėjas. Suodžius nešioja mum čia. Ant gražiosios mūsų lentelės dedam. Prašau. Va, pažiūrėk, kaip iškepia gerai. Bet žinai, tas barbecue padažas suminkština viską. Taip, jau taip, pro mūsų ta mėsytė buvo iškepusi. Va, prašau, kokia graži. O, šitas koks gražus šonkuris, man. Na, ragaujam. Ragaujam, aišku. Na, įdomu, ar galima čia su rankom imti, ar dar per karštą? Galima. Galima. Nu, tikrai, kad skanu. Tikrai. Ar mėsa kokia minkšta? Tai ačiū, kad žiūrėjot. Nepamirškit palaikinti, pasubscribinti mūsų kanalą, pakomentuoti video ir galbūt apsvarstyti galimybę bus paremti. Dar kartą ačiū, kad žiūrėjot ir iki.